kaip atsirado šitas projektas, kas tai per projektas, kaip jūs jame atsiradot, kaip jį žiūrit, koks jūsų darbas, kokia veikla tam projekte ir kokią prasmę matot. Gerai, labas visiems. Mano vardas Tauras, aš architektas ir man žodis projektas reiškia visiškai ką kitką. Projektas tai ką projektuoja, namai ir taip toliau. Taip aš užsiimu tom, kad ieškau pasaulio tautų teisuolių kapų, gaunu artimųjų sutikimą arba ne tik kapų ir įamžinimo vietų kažkokių tai reiškia. Gaunu kieno priklauso sutikimą, man jau užtenka dažniausiai tai žodinio, labai retai tai reikia rašytinio. Ir pažymiu tą kapą specialių ženkliukų. O kadangi žmonių nedaug ir aš sėdžiu prie durų, tai gal neišnešit. Va, taip tai atrodo. Ir prasti turim kas. O. Kaip viskas prasidėjo? Viskas prasidėjo 17 metais. Kai įsijungus televizorių, reiškia, valdžios vyrai šneka apie tai, kad tie žmonės buvo mūsų tautos didvyriai, mes turim daryti viską. Čia mes visi panašios kartos, tai aš užaudęs ant tų frazių, kaip mes turim daryti viską ir nieks nieko nedaro. O aš gyvenu Karių kapų gatvėje, visai netoli Antakalnio kapinių. Ir tiek vienais metais porą kartų vaikus, kai dar buvo maži, vesdavausi prie memorialo. Ir kai vietiniai eina prie memorialo, tai jie kerta kampą, kad arčiau būtų. Ir palei tą kelią yra palaidotas gydytojas Petras Baublys. Savo laiku tai buvo geriausias respublikos pediatras. Mano amžinatilsį močiutė jį pažinojo. Ir žuvo jisai aviakatastrofoj. Toj šaly, kurioj aviakatastrofų nebūdavo, reiškia. Ir visi atsimenam, kaip tos laidotuvės buvo, reiškia, išstumdytos per įvairias kapines, kad nelaidoti kartu tų žuvusių žmonių. Realiai žuvo, į konferenciją skrido Lietuvos pediatrai, jeigu kas nežinot. Manau, kad visi puikiai atsimena tą istoriją. Į Maskvą, taip čia, ar ne? Jie skrido ne į Maskvą, bet ten buvo blogas oras, jiems reikėjo persėsti. Ir tada jie skrido kitų lėktuvų ir taip gavosi nelemtai, kad va. Ir suprantat, aš kai eidavau pro tą kapą, mane visada taip suimdavo, reiškia, toks, nu, kažkoks netai piktis, netai neviltis. Guli toks garsus žmogus ir taip kukliai, nieko nepažymėta. Petras Baublys, taškas, reiškia, metai, žmona šalia. Ir kai buvo išleistas 17 metais ir buvo tas žydų kalendorius su pasaulio tautų teisoliais ir gale pavardės buvo. Ir aš kaip toks, reiškia, mėgėjęs va skaityti, aš paėmiau tas visas pavardės ir perleidau. Skaičiau, norėjau įsitikinti, kad mano senoliuko brolis yra tame sąraše. Tai senoliuko brolis yra, bet perskaitau, kad ir Baublys yra. Nu ir tada tiesiog supratau, kad kažką reikia daryti, nes niekas kitas čia nieko panašu, kad dar ilgai nedarys. Naudžiau savo tą mintį, reiškia, žmonai, nieko nesatėjau, sūnui, nieko nesatėjau, nes tie tokie normalūs, pragmatiški. Dukrai pasakiau, dukra pas mane menotarininkė. O jis sakė, tėvai, ko čia yra mintis, daryk. Tai sako, kur laiko gauti, kur pinigų. Tu sako, kaip motiai mane kaip Napoleonas sakė, svarbu įsivelti mūšį, a ten žiūrėsim. Nu, gerai, sakau, pabandom. Susiradau draugą skulptorių Joną Dencevičių, mes čia su Jonu daug darėm Vilniuje ir monsinjorui Vasiliauskui ir Milošui ir va Bona Sforza pakabinom. Susitariau, kad jis man padarys va to ženkliuko, ką jūs matot, prototipą. Gerai, padarys tą prototipą, kai draugas daro, tai negali lipti ant galvos, Jonas darė 9 mėnesius. Ir rezultatą aš reiškia, dar toks jaunas skulptorius Antanas Žemis padėjo. Pasidarėm tą ženkliuką ir 18 metų, Liepos 10, aš uždėjau pirmą ženklą. Važiavau į Daujėnus, uždėjau savo senoliuko broliui. Na, prieš važiuodamas prisipažinsiu atvirai, nors architektas, nors atrodo, rankos vietoje auga. Nu kaip aš bijojau, kad
baimė pradėsi grėžti svetimą akmenį ir pirmas įspūdis, aišku, ir sustils tas paminklas. Nu ir ką aš tada žmonėm pasakysiu? Nieko, nuramino, 2 valandas vaikščiojo aplink tą reiškia, pirmą akmenį išgrėžiau, padariau ir taip ir prasidėjo. Antras buvo Antakalnį Saulės kapinėse radau Marijos Rusteikaitės kapą, o jinai buvo vienuolė. Radau giminių, bet giminės, sako, mes nieko prieš, bet vis tiek tu pasitark su vienuolynu. Nes ruošiam ją ir perduodat norimą, ir ta benefikacija, kaip tai vadinasi, kai žmogų ruošiasi pripažinti šventojų, beatifikacija. Retai naudoju šitą žodį. Šitą, sako, pasitark su vienuolynu. Aš pasiskambinu į tą vienuolyną reiškia, ten visi labai apsidžiaugė, va Jėzau, sako, gerai, darykit. Biški jie man taip dušio ir romantizmo sugriovė, aš įsivaizduoju, kad aš skambinu į vienuolyną. Na kaip vienuolynas, potamsiai koridoriai, celės, kliautotos lubos. O čia man staiga sako, jūs savo e-mailą sudiktuokit, mes jums e-mailą parašysim. Kur vienuolynas, kur e-mailą. Labai žiaugiausi gavęs tą e-mailą, nes kažkur tai guli namie garbingoj vietoj. Meilė parašyta, kad mes labai dėtingi ir kas vakarą visas vienuolynas melsis už jūs ir jūsų artimuosius. Ir kai aš vėl su jais turėjau reikalų, po 1,5 metų paskambinau, mes atė atsimenam ir mes meldžiamės. Ir už jūsų artimuosius reiškia. Tai, kas dar apie tą pradžią, tai tą ženkliuką mes aš apie tą mintę aš rašiau į Jad Vašemą, paskui buvau į žydų muziejų nuėjęs. Visi pritarė, visiems gerai. Dar toks teistas pritarimas, kad 19 kunigų yra pasaulio tautų teisoliai, ir jų ten palikonių nerasi. Tai aš kreipiausi tiesiai į viskupų konferenciją, kad jie man leistų žymėti, reiškia, kunigų kapus, nes jie labai dažnai šventoriuose. Įspūdingą tokį raštą gavau, reiškia, popieris spalvotas, rifliuotas ir dar su vandens ženklais. Ir ant spaudai spalvotai, reiškia, kad Lietuvos viskupų konferencija pritarė tą iniciatyvai ir nuvažiavęs į bet kokią bažnyčią, parodau, pasakau ir sakau, va, darysiu. O nuo pernai metų mane rado Lietuvos Respublikos vyriausybė, genocido centras, ir jie irgi mums padeda daryti, reiškia, ir mes tą viską po truputį darom. Apie pačius teisuolius, ką aš galiu pasakyti, mano to žinios, tai tokios, vat, ką aš sukaupiau čia reiškia su žmonėm bešnekėdamas ir žmonių beieškodamas. Bet mes tikrai galim didžiuotis tom, kad procentiškai pagal pasaulio tautų teisuolių skaičių Lietuva yra antra Europoje. Mes nusileidžiam tik Olandijai ir manau, kad visi žinot, koks skirtumas tarp okupacijos Olandijoje ir tarp okupacijos Lietuvoje reiškia. Čia netgi Jad Vašemas, man atrodo, tą vardą įsteigė 63 metais, o pas mus pirma pripažinta pasaulio tautų teisuolė pripažinta Ona Šimaitė 66, kovo 15, tai jau 3 metam praėjus ir to tai pripažinta žmogus, kuris buvo miręs, kuris miręs net ne Lietuvoj ir kurio net kapo nėra, nes jinai savo kūną po mirties atidavė medicinos fakultetui. Tai, nu, tai sovietmečio laikais, nu, aš tai dar ne per didelis buvau, bet man toks įspūdis vis tiek, kad tai nebuvo labai populiaru, čia reiškia būti žydų gelbėtojų. Ir aš gal įsiterpsiu atsiprašau. Ir tikrai nemažai žydų gelbėtojų buvo ištremti į Sibirą po karo, ypač kunigai. Tai labai daug kunigų, kurie gelbėjo žydus, buvo ištremti, nu, kaip sovietų santvarkai svetimi, socialiai svetimi elementai ir ideologiškai priešiškai buvo ištremti į Sibirą. Daugybė buvo tokių atvejų. Ir iš tikrųjų tokia pokario metais buvo situacija, kad dar neaišku, jeigu tu gelbėjai žydus, tai dar neaišku, ar tai gerai ar blogai tuometiniai valdžiai, nes vienas dalykas trėmimai į Sibirą, kitas dalykas prisiminkim tą antisemitinę Stalino kompanija 1948 ir jau prieš pat mirtį
reiškia, kai prasidėjo, kad gydytojai, nuodytojai, kurie nuodija atseit Kremliaus vadovus, prasidėjo atvira, visiškai atvira, reiškia, Kremliaus antisemitinė kampanija. Visi reiškia, visi daktarų byla vadinama ir visi, praktiškai visi sąjungos žydai turėjo irgi matyti, buvo jiems ruošiamas toks likimas ištremti į Sibirą, o aktyviausius veikėjus sušaudyti, kaip nemažai ir buvo padaryta nuo 48 iki 52 metų Sovietų Sąjungoje. Tai čia toks, atsiprašau, interpretas. Ne, tai gerai, aš apie tai kalbėsiu, man. Taip, visi žydų antifašistinio komiteto vadovai, kurie veikė karo, antro pasaulinio karo metais, jie buvo praktiškai visi represuoti, sušaudyti. Arba ištremti kaip kosmopolitai. Antifašistinio komiteto, įsivaizduokit. Neištremti įkalinti. Įkalinti. Vis tai per nereikš pelnybė balbausmė šitiem žmonėm. Jie vis arba sušaudyti, arba ten... Taip, bet šiaip žydai profesūrai iš universitetų, kiti atsirado Kaune, Vilniui, išmoko lietuvių kalbą, žinau, ir tiesiog davė čia nemažai mūsų kultūrai, išmokė lietuvių, jie vertė į rusų kalbą, mūsų literatūrą. Mes turėjom psichologą profesorių iš Leningrado, tada Sankt Peterburgo. Na, jie buvo... Taip. Tai jie buvo tiesiog nepageidaujami tuose centruose, ne tokie antifašistai priklausantys kokią organizaciją, bet tiesiog eilinė profesūra arba kultūros veikėjai tiesiog nustumti kažkur į pakraščius kaip kosmonautai. Jiems pavyko pabėgti pakraščius, nes tame centre jie klausimas, ar būtų ten ilgai išgyvenę. Jo, tai man irgi, vat, įsivaizduokit tą valstybę, kuri skelbėsi nugalėjus fašizmą, išgelbėjus žmoniją nuo fašizmo, reiškia, siaubų ir mirčių ir genocidų, ji, reiškia, pradeda vykdyti tokią kampaniją prie žydus, kurie labiausiai nukentėjo nuo nacių vykdomo genocido. Tai čia tokia irgi, sakykime, istorijos gal paradoksai, kaip čia pavadinti tokius dalykus. Nu, to visa valstybė buvo paradoksas. Su Izraelio valstybės sukūrimu, kurie iš karto neatsirado gerose santykiuose su Sovietų Sąjunga. Iš pradžių Stalinas buvo už Izraelio valstybės sukūrimą, nes galvojo, kad čia geopolitiškai, kad čia bus atsvara Britų imperijai ten ir visiems kitiems. Kaip pamatė, kad priešingai... Gavosi ne tas, kas norėjo, ir prasidėjo kitokia politika visiškai prasidėjo. Gerai, grįšiu prie teisolių. Suprantat, aš apie to žmonės galvojau, kad kom jie man brangus, jie ne tik žydus gelbėjo, jie išgelbėjo žmogiškumą. Ir dalis tų žmonių gelbė. Salėje sėdi žmogus, pas kurios senelį Rusy vienu metu buvo du žydai, rusų partizanas ir lenkų karininkas. Taip. Ir jie tarpusavį nesiginčio. Viską jie suprato, kad čia reikia būti tyliai. Ir mano dukra labai daug tos reiškia, aš žinau kapus, o dukra renka tą teorinę medžiagą. Ir vokiečius slaudė, ir rusų kareivukus slaudė, ir pamaitindavo, nes tai buvo, nu jau ten tokių, reiškia, 18-mečiai ten irgi būdavo siunčiami į karą, kaip ir dabar, ir tie žmonės, jie visus, kam galėjo padėti, tiem padėjo. Dar man labai patinka, kad tiek čia tokio istorijoje, kas gali patikti, Lietuvoj tame dalyvavo nuo valstiečio iki prezidento. Kazys Grinius, Respublikos prezidentas. Kai sakai žodį valstietis, tai nu, visada įsivaizduoja tokį 1,90 m baltą drobulę pančių perištą rankos kaip keptuvės. O įsivaizduotit kaimo moteriškę našlę su 4 vaikais. Arba įsivaizduotit kurčnebilė moterį. Man atrodo, kurčnebiliui dar dabar kartais reikia padėti, o jis kažką gelbėja. Sunkiai ten tos tokios istorijos reiškia
palei Virbalio neprivažiavus, o gal ir pačiam Virbaliai, šeima su daug vaikų, ar septyniais, ir gyvena miestelėje. Paima jauną žydų šeimą, reiškia, slepia juos rūsį. Pilnai suprantu, tą jauną žydų šeimą nėra ką veikti, po 9 mėnesių pas juos gimsta vaikas. Kaip neišprotėti? Tai kaimynas, paskus, bet koks, dėl paršo. Vaikas, jis ir valgyti nori, jis ir verkia, savų 7 ir dar vieną burną. Ir nieko, tie žmonės, aš kalbėjau su viena iš tų 7 vaikų. Netarė niekas iš to įvykio, kažkokiu tai būdu, taip reikėjo, taip gyveno, taip elgėsi ir viskas reiškia. Kuom, kas dar man patinka, tai nesiskirstė tie žmonės, nei pagal amžių, nei pagal profesiją, nei pagal socialinį statusą, nei pagal religiją. Lenkai, rusai, lietuviai, nuvažiuoju į Raižius, gavęs giminaičių sutikimą, paaiškino man, kur kapas yra, Jonas Radlinskas. Radlinskas ir Felicija Radlinskinė. Atvažiuoju, va, palaidotas. Jonas Radlinskas, kas čia, manau, keista. Keista tas, kad kapas čia paminklas, o užrašas iš anos pusės. Ir dar keisčiau, kad po užrašu Jonas Radlinskas tas pats užrašyta totoriškai. Mėnuliukas, žvaigždutė, hieroglifai, ant Felicijos kapo lygiai tas pats, Raižiai, tvarkingai, totorių miestas, miestelis, paminklas Vytautui didžiajam, toks, kokio mes Vilniuje neturim, reiškia. Ir tiek, reiškia, tai, sakau, tai buvo visų tautybių žmonės, reiškia, tuom užsiminėjo ir man va tas su tais Raižiais, tai aš savo tokį visada pavyzdį pasidarau, reiškia, Lietuvoje totorius gelbėjo žydus nuo vokiečių. Nu, tai reiškia, mano tam darbė tai sunkiausia veikla yra ieškoti tų žmonių, nes labai čia, nu, daug metų praėjo, dalis žmonių tebėra gyvų, nes senai buvo apie 50 gyvų, ačiū Dievui. Daug yra išsibarstę užsienyje, aš dar tikrai ne visus surinkau, bet netolimiausia tai yra tiek ir Kaliningrado srity yra palaidotų, tiek Lenkijoje, yra Vokietijoje, nu, Amerika ir Kanada pilnos, o ką tolimiausio radau, tai Brazilija. Brazilijoje netaip senai mirė Helena Mošanskinė, man atrodo, pavardė, nu, tas pats ta pavardė, bet jinai buvo Brazilijos lietuvių bendruomenės pirmininkė. Ir irgi pasaulio tautų teisolė, reiškia. Paskui, vat, apie ką Arūnas šnekėjo, Sibiras. Daug dingusių be žinios Sibire. Elementariai, taip ir parašyta, taip ir žino. Ir kenotafą jau ne vieną esu Lietuvoje žymėjęs. Dar kai žmogus kalba ir sako, mano močiutė ten palaidota, kažkur stepėje, tai bet benžino, kad palaidota. O dalis yra tiesiog taip ir parašyta. Prapalbės vis tik ir nieko. Ieškojau čia užsimuždamas tokio dažna pavardė Stankevičius. Ir Stankevičiai niekau nepalaidota, aš tų giminių klausiau, tai kur Stankevičius? Jie visi tokie už mane 2 jaunesni, vienas tašneka, kitas titka. O jie savo vaikų neturėjo tie Stankevičiai, tai nu, jau tolimesni giminės. Visai netyčia randu, 47 metais mirė Sverdlovsko kalėjime. Tai manau, kad aš tikrai jo nieko daugiau nerasiu. Visiškai išvežė tokia istorija, labai, labai keista, nekasdieniška. Vilniuje karo metais lietuvis Juozas Rutkauskas. Jo žmona buvo kilimo iš Klaipėdos krašto, vokiečiai leido tiem, kas iš Klaipėdos krašto, per karą išvažiuoti į Vokietiją. Žmona pasiėmė vaikus, išvažiavo, jisai nevažiavo. Jis kartu su ona šimaitė čia gelbėjo žydus, jis mokėjo vokiškai, dirbo kažkoje kontoroje, gaudavo padirbtus dokumentus ir fiziškai slėpė. Su padirbtais dokumentais jis išgelbėjo 100 žydų Vilniuje. Tuo tarpu jo abu sūnus tarnavo Vermachto kariuomenėje Prancūzijoje, o žmona su dukra važinėjo po frontą ir linksmino vokiečių kareivius dainuodamos. Viena grojo, kita komponavo. Nieko nesmerkiu, aš nei čia ką pasmerksi, nei ką.
Ir 44 metų gale vokiečiai jį pagavo ir nužudė. Taip, bet ir, bet aš kalbėjau su žmogum, su Rupšėnu iš genocido centro. Nu, sakė, jeigu tai metų galas jau, tai nieko, jokių dokumentų jau ir nebebus. Jeigu metų pradžia, tai gal kažką tai atrasim, reiškia. Metų pradžia, kuri... 44. Nu, Lietuvoje tai aš čia jų ieškau pačiais įvairiausiais būdais ir leistinais ir neleistinais. Nu, jie kriminalo nedarau, bet ieškot sunku, reiškia. Ypač mane nustebino 19 kunigų pripažinti pasaulio tautų teisuoliais. Aš tai biskupų konferencijai sakau, va, 19, kur jie? Bažnyčia nežinojo nei vieno, kuris jisai palaidotas. Pas mane šeimoje visi žino, kuris senoliuko brolis palaidotas, kas jis buvo. Bažnyčia turi 19 kunigų teisolių ir nei apie vieną nieko nežino. Trys užsienyje, kitus 15 radau, dar vieno nerandu. Pavardė Inkratas, bet rasiu. Kaip nors reiškia. Aš padėsim tau rasti. Gerai. Inkratas kartu gelbėjo su Teofile Kazlauskaitė, kuri irgi buvo vienuolė. Vienuolių daug ir pažymėjęs esu daug. Tai aš dabar kreipiausi į tą vienuolyjų vyriausiąją. Parašiau jį meilą, jinai išsiuntinėjo tą meilą po visus vienuolynus. Gal kas nors, ką nors atras. Šiai dienai aš fiziškai tokio ženkliuko esu pažymėjęs 329 pasaulio tautų teisuolius. O su tais, kuriuos esu radęs, su gyvais, su užsieniečiais, su dingusiais, virš 400. Nu, tai beveik pusė reiškia. Kai kur labai įdomu žiūrėti, reiškia man kaip architektui, kai miestuose tie pastatai stovi, kuriuose buvo žmonės lepimi. Tai čia normalu, čia mūrai reiškia ir taip toliau. Nedaug, bet tebėra išlikusių namukų kaimuose. Tris aš tokius radęs, nusifotografavęs. Nu tai du tai kaip du dar tokiuose pusiau laukuose stovi ten už kokio medžio guoto. Bet vienas tai tokia mažytė trobelė, čia miško keliukas, o iš trijų pusių miškas, bet tas miškas už pusės metro nuo lango. To, iš ten tai jau pabėgsi bet kada. Reiškia, nu, tikrai ideali vieta slėpti žmonėm, reiškia. Iš tų visų aplankytų tokių įdomesnių, netoli Druskininkų yra kaimas Gerdašiai. Pagal Google surašymo duomenys, reiškia Lietuvos, šiai dienai tame kaime gyvena 38 žmonės. Aš iš to kaimo žinau 13 pasaulio tautų teisuolių. 13 iš vieno, iš kaimo, kuriame dabar 38 žmonės. Aš sakiau, gal iš to kaimo reikia žmonės siūsti Seimą pas juos sąžinės dieną, kitas kažkoks klaidų. Nu, kad toks procentas reiškia tarp miestų, nu, bet čia tiek žmonių palaidota, tai pirmauja Kaunas, tarp regionų Žemaičiai. Ten žmonės mokėjo tylėti. Ir kaip kaimas, taip teisuolis, kaip kaimas, taip teisuolis. Ir tas jų požiūris reiškia, ta viską aš Salantuose moteris pasakojo, paėmė, paslėpė žydus karo pradžioj. Atėjo vokiečiai, o didelė troba, pasislinksit, o čia mes raštinę pasidarom. Vienam gale raštinė, kitam gale reiškia, slepia žmonės. Bet raštinė tvarkingai 5 valandą užsidaro, išeina. Nepaisant to, karts nuo karto būdavo atvažiuoja patikrinti. Verčia trobą, aukštinkojom ir taip toliau. Visada keli vaikai kabo ant tvoros, pamato, kad atvažiuoja reiškia, pradeda ten dainuot, švilpt. Žmonės buvo slepiami rūsyje, į kurį įėjimas buvo per rūbų spintą, iš kurios išsimdavo dugnas. Ir tame kambary stovėjo lova. Tai kai pamato reiškia, žydai lipo į rūsį, tada ten į tą spintą priverčia daiktų. Ir tada babutė, reiškia jau šeimos, gulasi į lovą pasiruošusi, o dukra ant slenkščio pripila valerijonų. Sakė, vokiečiai tradiškai bijojo susirgti. Ligų, o čia nu vis tiek kaimas ten, mėšlas tas anas. Vokietis pradaro duris, šitas valerijono kvapas, o ten ta babulka. Tris kart buvo, nė karto į tą kambarį neužėjo. Ai, čia kažkas miršta.
kad mirt, kad metai laiko mirtai dar nenumirė, įtarimų nesukėlė. Gal tiesiog neatsiminė reiškia, nu... Kiti gal atvažiūrė. Gal kiti reiškia čia. Tačiau linksmų tų istorijų yra, bet nu, kad kažkaip jos... Holokaustas ir linksmas ten man mažai derinas. Graudi yra ta vieta, kai pažymėjau, kokį kapą stovi močiutė, kokią 80 metų bando vos ne ranką pabučiuoti reiškia ir tada bando įkišti 5 eurus. Ir aš sakau, ačiū, nereikia. Jinai jos kiša ir aš paimu, nes aš matau, kad jai reikia, kad aš paimčiau. Į taip. Ach. Linksma buvo, kai vat, pažymėjau tuos 3 pirmus. Ir nusprendžiau, nu, 21 amžius reikia čia į kompiuterį suvesti. Nu, niekada aš nemačiau gerai to kompiuterio dirbti, bet nu, tos 3 pavardės užrašiau, reiškia, įdėjau nuotraukas ir sėdžiu ir žiūriu. O, jau yra 3. Dar liko 915. Nes tada buvo 918 pagal sąrašą. Toks reiškia dušioj, nu, kaip čia bus. Nieko dabar, kai virš 300 yra, jau man žymiai ramiau reiškia. Labai gera istorija iš Kauno, toks Ramutis Lindė pasako, jiems teko bėgti iš Kauno, nes nu, ten ir kaimynai grasinos išduoda dar kažkas, tai jie atsidūrė Kačerginiai, o tas žydų berniukas, jie vienmečiai, jam ten buvo 5 metai tuo metu, jis čia užaudęs, jis šviesus, jis kalba lietuviškai, vasarą Kačerginiai, visi vaikai nueina į mišką rinkti žemogių ir grįždami žiūri stovi vokiečių tankas. Sėdi tankistas, o vaikai ant smilgų žemogių prisivėrė. Ir tas tankistas tiem vaikams sako, keičiant, jūs mums žemogės, aš jums ten kažkokį šokoladą. Nu kai buvo vaikai, aišku, šokoladas geriau. Išsikeitė, taksistas jiems sako, magaryčios, sėsti ant tanko, kad širdiniai ratą atvešiu, gal tą patį, kur dabar razinimistai važiuoja. Susisodino tame tarpe ir tą žydinką vaiką reiškia, apvežė ratą reiškia, grįžo vaikai namo, papasakojo. Tėvai vos neišpratėjo iš baimės, bet viskas gerai, kas gerai baigėsi. Baigdamas turėčiau pasakyti, kad net tarp vilkų gyvenam ir tikrai, aš sakiau, kas man ten ką tiek padėjo, labai daug tame padeda tiesiog Lietuvos žmonės. Ir ieškoti, ir žymėti. Ir pietus gauni, ir kavos gauni, ir pernakvoji reikalų esant. Mano labai prasiplėtė geografinės žinios Lietuvoje. Aš tokių vietų buvau negirdėjęs. Ir telefono užrašų knygutė dar kažkaip tai būdų laiko reiškia. Nes tikrai daug žmonių ir tarp normalių žmonių mes žinoti gyvenam. Kai reikia, tai žmonės padeda. Aš apie to, kad pritvirtinu tą ženkliuką, pasiimsiu, kad nepamirščiau, aš nupaišau schemą, kur tas kapas yra, ir nuimu koordinatas, kad jį būtų bet kada galima surasti. O dukra tą viską deda į internetą, kam įdomu. Dukra atsilieka kažkiek tai nuo manęs, nes leliuką audina, bet tas leliukas to į mokyklą pradėsit. Tai tada dukra pavys, puslapis vadinasi teisolio atminimas, vienas žodis. www.teisolioatminimas.lt reiškia. Net ir per Facebooką aš jau, reiškia, porą kartų ieškojau žmonių ir tai yra daug. A, nu ir ką, kadangi apetitas atsiranda bevalgant, mes sugalvojom padaryti parodą. Va, vyriausybė paskelbė kovo 15 pasaulio tautų teisuolio diena ir mes bandom padaryti tokią, nu, parodos pradžią apie pasaulio tautų teisuolius. Grinai, kad tai būtų išrinkta, reiškia, centriniai faktai apie juos. Kažkas tai, ką labai norisi parodyti, kelios nuotraukos, kažkokie parašymai, schemutė, kur kapas yra. Ir kažkoks tekstas, reiškia, apie, ar ką jie patys pasakė, ar ką apie juos pasakė. Ir kai aš tą darau su dukra, tai man labai patogu daryti, nes mes bet kada galim susiskambinti 10:30 vakare ir kalbėti apie reikalus. Nu, kiti šeiminykščiai ten keistokai žiūri į mus, bet apsiprato jau. Nu, su bendradarbiu tai nesiskambinsi sekmadienį 10:30, su dukra galima. Ir aš kartais girdžiu, kad nu, tiesiog dukra kalba ir tokiu truputį ne savo balsu. Ir aš pradėjau tikrinti tuos jos tekstus, jinai prašo. Ir tas paryštintas vietas,
Nu ir man pačiam vietomis darosi, reiškia, va tokios paskutinės, kas įstrigo į atmintį iš tų paryškintų vietų apie tos žmonės, ant kiek tai viskas, ant kiek visur viskas kitaip, reiškia, kad būdama 12 metų ten dieną naktį stovėdavo ant kalniuko sardyboje, žiūrėdavo, ar nieks nevažiuoja, nu čia nieko palyginus baisaus. Apie tai, kad dalinosi vieninteliu, ką turėjo ir tas vienintelis, ką turėjo, tai buvo apšalusios bulvės. Karas yra karas. Ten Žemaitijoje aš mačiau tokią, reiškia, šeimą labai tvirti ūkininkai, tai jie karo pradžioj, man ta dukra pasakoja, kuri ir nešiodavo. Sako, mums visiems mama kiaulieną padaro, dar vištą verda atskirai kažkam. Tai. Jis sako, nesuprasdavo, žmonės leido savo, gerai gyveno, galėjo savo leisti. Nu, jeigu jums reikia košerinio maisto, tai jūs kiaulienos nevalgot, nu, tai jums padarysim vištą, reiškia. Nežinau, ar jie taip iškentė iki pat karo pabaigos, bet nu, toks, reiškia, faktas. Ir tame, sakykim, Drupas mirė, būdamas Tel Avivo garbės pilietis. Nu, labai gražu, tikrai. Ir būtė ten turėjo. Jie. Jo, o Kalendra mirė Sibirė iš bado. Nu va, tai to čia liūdna, na tai ir pabaigsiu. Dar gal, Taurai, esi pasakojęs apie tokį, gal net antgamtinį reiškinį susijęsi su klimatu, su lietum papasakojęs. Galiu papasakojęs. Įdomus atvejas toks irgi. Vyskupų konferencija, kai priėmė tą nutarimą, kad reiškia, jie pritarė mano tai veiklai, pasirodo, jie ką nutarė, jie turi skelbti valstybės žiniose. Tik tai ne mūsų valstybės, o Vatikano valstybės. O mūsų nuncijus, čia buvo prieš 4 metus, kuris ten nuncijus, kuris ten popiežius. Mūsų nuncijus gerai pažinojo tą popiežių ir tuo metu jisai buvo Vatikane. Ir rodo popiežių, kad va, matai, Lietuvoje yra toks Tauras Buzys, kuris reiškia daro tokį darbą. Į ką popiežius pasakė, tai būnė palaimintas tas žmogus ir jo darbai. Labiausiai tom apsidžiaugė mano žmona. Jinai sakė, tu realiai popiežius neįvardino, kurie darbai. Nuo šiol užsakovam kaina 2, nes popiežius palaimino. Viskas reiškia, reikia naudotis progą. Nu, palaimino, labai malonu. Bet žinotit, mano to karto nėra lyja kapinėse. Ne karto. Prisipažinsiu, vieną kartą lyjo, buvau Žemaitijoje, Kretingoje, važiavau į Kretingą, galėjau, bet žiūriu, 96% lietaus pagal telefoną. Nu, manau, o gal. 3 kapus reikėjo pažengti. Tai 2 nelyjo, 3 lyjo. Nu, supratau, kad negalima varyti dievo į medį. Bet taip, jeigu rodo, kad lietaus ten 72%, aš atvažiuoju su įjungtais valytuvais, užsidedu striutę, kepurę, kad atinių neaplytų, pradedu eiti ir lietus nustoja. Arba kaip dabar atsimenu, Palijonavą ten, kur tokia graži bažnyčia yra, reiškia, mažytis kaimelis. Grėžiu ir artėja, debesys artėja, grėžiu, padariau, įklėjavau, schemą nusipaišau, užverčiu, į mašiną įsėdu, variklį užvedu ir kap ant stiklo, reiškia. Nu, aš į bažnyčią nevaikštau. Prisipažinsiu, bet, nu, yra kaip yra, man patinka, kad man nereikia. Yra, visada gyvenime galima atrasti kažką tai linksmo visame kame. Ačiū, Taurai, tai gaila, kad mūsų ekranas neveikė ir negalim to puslapio pažiūrėti, tai pakartokim dar kartą. Adresą internetinį. Teisuolių atminimas, vienas žodis. teisuolių atminimas.lt. Aš jau pažiūrėjau tą puslapį ir yra tos nuotraukos ir informacija pagrindinė. Tikrai labai šaunu, kad tai atsirado. Ir galbūt tai, aš manau, kad be abejonės tai išjudins irgi tam tikrą įšalą. Kiek aš žinau, labai sunku buvo su savivaldybė, su valdžia, žydų bendruomenė, kiek ilgai stengiasi gauti leidimą ir pavadinti Vilniuje gatvę Šimaitės vardu ir pastatyti paminklą. Tai taip, kad tas toksai, jeigu ne agresyvus priešiškumas, bet toksai pasyvus kažkoks tai nepalaikymas, nepritarimas, jisai tęsiasi ir dėja ir į nepriklausomybės laikus atėjo. Ką tai reiškia? Tai reikėtų kažkaip savai dar suprasti, interpretuoti, iš kur yra tas, gerai, yra kažkokie, sakykime, ten holokausto neigėjai,
mėgintojai susumenkinti, kad čia yra padidinta, čia žydų sąmokslas, čia išsigalvojo, čia padirbti dokumentai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai bet jeigu pasaulio teisuoliai, tai tarsi patriotiškai nusiteikusiems žmonėms turėtų tai kelti savivertę ir savigarbą ir prestižą, kodėl to nesididžiuoti. Galbūt, kad tai implikuoja, kad jeigu reikėjo būti teisuoliais, reiškia kažką gelbėti, tai reiškia, kad kažkas žudė, tai tada prieštarauja tam tokiam pirminiai sąlygai, kad vis dėlto žudynės vyko kažkokios. Tai ir viskas va taip yra labai, labai persipinę. Lyg ir, man atrodo, gal truputėlį laužėsi ledai, tirpsta, taip kaip pasikeitė per paskutinį dešimtmetį šitą biblioteką 11 metų. Ir kada jinai atsidarė, aš pradėjau čia dirbti, manau, kad situacija buvo gerokai kitokia, tikrai daug mažiau buvo kalbama, nebuvo ir apie pasaulio teisuolius, ir na, daug mažiau buvo minimi, daug mažiau buvo, nebuvo tiesiog daugelio knygų, daugelio straipsnių, kurios parašė mokslininkai. Ir tos reakcijos stereotipinės, kai ateidavo netgi istorijos mokytojai, atėjo į šitą biblioteką ir pamatė kai kurias knygas ar leidinius periodinius su straipsniais, istoriniais, moksliniais straipsniais apie holokaustą Lietuvoje, matydavau jų reakcijas, kaip jie staiga pradeda šnupuoti pro nosį ir tokia maždaug, o jie ką darė, o jie ką darė, nu, tarsi tokia automatizuota implantas kažkoks, tai kaip į tai reaguoti. Tai ateina kita karta, ateina kita informacija ir viskas, manau, kad eina į gerąją pusę. Ir daug prisidėjo genocido centras, kuris tuo metu irgi turėjo nemažai kritikos apie tai, kad tarkim, pirmiausia, tai kad pagal definiciją sąvoka genocido neteisingai naudojama, nes laikoma, kad genocidas, kaip teisininkai aiškina, yra tada, kai motyvas siekis yra išžudyti visus. Profesorius Žilinskas iš Riomerio universiteto netgi pasakė, yra rašęs vienoje vietoje, kad net vieną žmogų nužudžius galima veiksmą klasifikuoti kaip genocidą, jeigu planas buvo išžudyti visus kaip tautą, kaip rūšyti ir iš karto genocidas. Tai vokiečiai tokį planą turėjo. O sovietai, tarkim, išžudyti visų lietuvių ir ištremti į Sibirą, nu, neturėjo. Čia buvo tokie gerėjai, komunistuojantys, paliekami, kiti Sibirė ten tarsi išbuožinami, paskui leido grįžti, nu, kad esą. Bet žydo atžvilgiu genocidas taip, holokaustas taip, jisai vyko, o dabar centras pasivadinęs šitas mokslinio tyrimo ir atminties įamžinimo ir taip toliau vadinamas genocidu. Juolab, kad ten tada, prieš 11 metų, šito žydų žudynės nelabai buvo ir tyrimas jau buvo pasirodę, gal ne, buvo komisijos tas išleisti kai kurie straipsniai apie tai, ir aš nežinau, kiek ta kritika prisidėjo prie to, kad ir genocido centras skyrė šiek tiek vietos ekspozicijai ir atsirado mokslininkai, kurie ėmė dirbti šito klausimu. Gal Arūnai papasakotumėm, kaip keitėsi ta padėtis ir kaip yra dabar? Aš gal labiau norėjau apie vieną centro tokį vykdomą projektą, holokausto aukų vardai gyvi, papasakoti ir parodyti tokią prezentaciją, bet kadangi techniškai yra problemos ir neišeina, tai galima tik tai gal šiek tiek parodyti per kompiuterio ekraną, jis yra vykdomas nuo 2017 metų, jis yra finansuojamas,
jis yra finansuojamas Lietuvos vyriausybės kanceliarijos. Pagrindinis tikslas ir uždaviniai tai yra pateikti holokausto įvykio aplinkybės, įvardinti holokausto aukas, įamžinti holokausto metais sunaikintų Lietuvos žydų piliečių ir bendruomenių atminimą. Ir paprastai yra pas mus daug yra statistikos, kiek buvo nužudyta didžiuosiuose miestuose, kiek buvo apskričių centruose, valsčių centruose. Bet yra, sakykime, problema, kad mes labai mažai žinome holokausto aukų vardų ir pavardžių. Ir nesinori, kad tos aukos liktų tik kažkokie tai statistiniai vienetai. Tokie, nu, tiesiog nežinomi statistiniai vienetai, aukos. Ir tikslas yra projekto būtent stengtis atkurti kiek įmanoma daugiau holokausto aukų vardų. Ir pirmas toksai, sakykime, pirmas stendas, kaip sakiau, buvo 2017 metais padarytas Leipalingyje. Čia yra gaila, kad negalima ekrane parodyti, bet žodžiu, pirmas buvo toksai informacinis stendas atidengtas Leipalingyje šalia kapinių, katalikiškų kapinių. Ir tie stendai yra standartiški, gal jų, sakykime, forma, išvaizda yra ir pasenusi, ir jau reikėtų tikrai padaryti kažką modernesnio ir gražesnio, negu yra iki šiol daroma, bet viskas irgi atsiriame į finansus, į kainas, kiek mes gaunam, kaip sakoma, pinigų šitam projektui ir panašiai. Tai stende yra atspindima trumpa tos vietovės žydų bendruomenės istorija, taip pat jų sunaikinimo procesas nacių okupacijos metais, paprastai 1941 vasarą arba rudenį. Ir yra QR kodas, kuriame, reiškia, patalpiname kiek įmanoma daugiau surastų holokausto aukų iš tos vietovės pavardžių. Ir Leipalingis, čia buvo pirmas toks pilotinis projektas, ir jis unikalus tuo, kad Leipalingyje išliko visos to miestelio nužudytų žydų pavardės. Visos. 176, kiek atsimenu, ir jos yra visos žinomas, todėl kad žudynių po žudynių įsigelbėjo 4 vietiniai miestelio žydai, jie išliko gyvi. Ir po karo, ten praėjus nedaug laiko, jie surašė visus to miestelio gyventojus žydus. Surašė ir tą sąrašą perdavė vietos kraštotyros muziejaus direktoriui. Tas direktorius išsaugojo tą sąrašą ir mes jį panaudojom, reiškia, kuriant šitą stendą, patalpinant visų miestelio žydų pavardės, reiškia, į tą QR kodą. Bet čia yra, sakau, čia yra toks unikalus, vienintelis atvejis, nes kitose vietovėse mes tikrai negalim, neturim duomenų atkurti visas nužudytų pavardės. Nes šiuo metu yra pastatyta 14 stendų. Iš viso 14 stendų įvairiuose Lietuvos vietose. Paskutinės tai yra Gelvonai ir Musninkai, tai yra buvusios Ukmergės apskrities miesteliai. Šitų bendruomenių žydai buvo sušaudyti 41 metais Pievonijos miške, kartu su kitais daugeliu tūkstančių kitų Ukmergės apskrities žydų. Tai paprastai dažniausiai mes kažkur atkuriam apie 70-80 procentų tos vietovės nužudytų žydų. Tai yra, sakyčiau, irgi gal neblogas rezultatas, nes mes, reiškia, dokumentų išlikusių Lietuvos archyvose, pavardžių, sąrašų, tokių praktiškai beveik ir nėra, kad ištisai būtų kažkokio miestelio sąrašai. Yra tik įvairūs fragmentai, įvairios pavardės,
kurios yra išsklaidytos po daugelį, po daugelį fondų, po daugelį bylų, po daugelį dokumentų. Tai mes paprastai stendam atrinkam tas vietovės, apie kurias žinome daugiausia nužudytųjų pavardžių, tas imam būti. Bet nes jeigu yra, sakykime, vietovė, kuri mes šiuo metu žinom, tarkim, tik tai trečdalį ar ketvirtadalį, tai mes tada šitą atidedam tą vietovę ateičiai, kada bus, kada surasim arba daugiau pavardžių ir galėsim jas atkurti. Aišku, 14 tai yra tokių stendų, tai nėra daug, nes Lietuvoje holokausto metu buvo nužudyta apie 200 tūkstančių, beveik 200 tūkstančių Lietuvos žydų ir yra žinoma apie 200 žudynių vietų, masinių žudynių vietų. Tai jeigu mes, sakykime, dirbsim tokiu tempu kaip dabar, tai įsivaizduokit, tas darbas užtruks 50 metų. Ar gal ir daugiau. Tai žodžiu, aš manau, kad čia yra valstybės prioritetų reikalas ir Seimo, ir vyriausybės prioritetų reikalas. Jeigu yra nuomonė, kad šitas darbas turi būti tęsimas, normaliai finansuojamas ir jam skiriamas pakankamas dėmesys, tai galima būtų padaryti žymiai daugiau, negu mes padarom šiai dienai. Įsivaizduokit, yra apie 200 vietų, o mes dabar esam tik tai 14 stendų padarė ir per metus padaro maždaug 2-3 tokius informacinius stendus. Na, apskritai, dar 2011 metais, kai buvo minimi didžiųjų netekčių metai, buvo paskelbti Seimo 2011, tai buvo toks kaip ir užkeltas uždavinys atkurti holokausto aukų vardus. Ir, bet kiek žinau, šitą informaciją yra labai fragmentiška ir buvo įpareigotas Gaono žydų muziejus rinkti tą aukų vardus. Ir kiek žinau, dabar yra ten surinkta apie 25 tūkstančiai pavardžių. Tai 25 tūkstančiai, tai irgi suprantat, yra sakykime, vos vienas, kiek čia, vienas aštuntadalis, sakykime, visų maždaug holokausto aukų, tai yra tikrai yra didelė problema, kadangi Lietuvos archyvuose yra per mažai tikrai informacijos apie holokausto aukas. Yra išeitis galbūt bendradarbiauti su Yad Vashem muziejų, memorialo Jeruzalėj, nes jie turi žymiai daugiau savo fonduose pavardžių, bet čia aišku reikalingi ir tokie tarp instituciniai susitarimai, kad būtų galima pasirašyti sutartis bendradarbiavimo, kad galima būtų keistis informaciją legaliai, kad galima gauti reikalingus duomenis. Bet čia irgi yra, sakykime, vyriausybės ir Seimo prioritetų klausimus. Jeigu tam yra skiriamas pakankami žmogiški ir finansiniai resursai, galima padaryti žymiai daugiau negu padaryta iki šiol. Žymiai daugiau negu iki šiol. Aš, pavyzdžiui, turiu tokius pažįstamą entuziastą, porą entuziastų, kurie labai susidomėjo šito, sakykime, projekto, apskritai vardų atkūrimo ir jie pasidarė patys savarankiškai tokį tyrimą ir sako, kad įmanoma ištyrus visas, reiškia, iki karinius dokumentus, Lietuvos Respublikos laikų dokumentus, įmanoma maždaug apie 80% jų nuomonė, 80% Lietuvoje gyvenusių žydų vardų atkurti. Reiškia, bet būtų jų metodika tokia, kad stengiamasi, reiškia, atkurti tas pavardes, kurie gyveno iki 40 metų ir 41, o paskui jau, reiškia, eliminacijos būdu, žinant, kas buvo, sakykime, kas reiškia, tenai mirė dar iki karo ir kitais metodais, galima būtų įsiaiškinti daugmaž, kaip sako, apie 80% aukų vardus. Tai yra būtų labai daug. Aš manau, kad jeigu čia yra ir Gabrielė Žaidytė, premjerės patarėja, jeigu
sakykime, būtų susidomėjimas, sakykime, pristatyti tų entuziastų projektą irgi, tai tikrai aš galėčiau suorganizuoti tokį pasitarimą, susitikimą, kad jie galėtų pristatyti savo šitą projektą. Aišku, ten yra nemažos ir finansinės sąnaudos, bet, sakau, čia yra valstybės ir vyriausybės prioritetų klausimas. Jeigu manoma, kad čia yra labai svarbus dalykas, tada galima rasti pakankamai žmogiškų ir finansinių resursų, o jeigu tai nėra pirmaeilis dalykas, tada, sakykime, mes dar maždaug 50-60 metų vargsim ir bandysim, reiškia, atkurti vardus ir galbūt mums pavyks kažkur 80-70% tų holokausto aukų vardų atkurti. Tai čia yra visi 14 tie tų stendų įvairiuose, kaip sakoma, Lietuvos miesteliuose. Jeigu galit vat prieiti ir tiesiog patys pasižiūrėti, kadangi nėra galimybės parodyti ekrane. Na, o iš tikrųjų, aš dar grįždamas prie gelbėtojų, tai norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų yra jau nemažai metų, kai padėtas pirmas akmuo žydų gelbėtojams Vilniui arba pasaulio tautų teisuoliams. Vilniuje, čia berods Subačiaus gatvėje, kažkur čia netoli. Jau, dabar Šimaitės gatvėje. Jo, yra pirmas akmuo padėtas ir parašyta, kad čia bus pastatytas paminklas pasaulio tautų teisuoliams. Tas jau gal pirmas akmuo buvo pastatytas gal prieš kokius 5 metus, turbūt jau nemažiau. Ir matom, kad reikalai vis stovi ir nejuda iš vietos. Tai manau, kad tikrai sostiniai, ir čia yra tikrai toks dalykas, kur kaip ir nieks tikrai nesipriešins tokio paminklo pastatymui Vilniui, nes visi čia yra žmonės, kurie gelbėjo lietuvių tautos garbę tais laikais, tais metais. Ir aš nelabai suprantu irgi, kodėl pas mus viskas taip kažkaip lietai einasi, net ir geros idėjos, geri sumanimai, kažkokia pelka įklimsta viskas. Matyt, viskas dėl tos pačios priežasties. Kai vyko dabar konkursas, aš su to pačiu Jonu bandėm jame dalyvauti, bet taip išėjo, kad tiesiog Jono tėvas mirė nuo COVID-o. Tai mes likom nesudalyvavę. Bet aš gavęs tas, reiškia, sąlygas, perskaičiau. Tai jeigu viename puslapyje rašo, kad tai bus paminklas pasaulio tautų teisuoliam, o kitame puslapyje rašo, kad tai bus tiem, kas gavo žuvančiųjų gelbėjimo kryžių, aš paskambinau sekretoriją ir pasakiau, jūs sugalvotit, ką jūs rašot, kad aš žinočiau, kurią linkmę dirbti. Į ką buvo pasakyta, jūs galite atsiųsti e-mailą. Gal sakiau, tu pati užsirašyk, ką aš tau sakiau reiškia. Na, jeigu nesupranti, tai tau joks e-mailas nepadės. Na, bet jeigu jis sėdi ir nesupranta, ką daro, tai va, jums rezultatas. Čia savivaldybė? Taip. Bet gal egzistuoja ir atvirkštinis procesas, toksai čia Arūnas kalbėjo apie kaip valstybės prioritetą iš viršaus į apačią. Bet daug kas, vat kaip ir Tauro iniciatyva prasidėjo nuo taip sakant, iš apačios žolės. Kapinių tvarkymas irgi buvo ten Toleikis, žinau, Žagarė mokytoja, savo iniciatyvą ėjo tvarkyti kapinės visiškai. Paskui jos susirado ir pradėjo na, sakyti pagarbos ir padėko žodžius. Ir kada tai įgauna tam tikrą gravitacinį svorį,
Tai ir politika, ir valdžia pamato, kad o, čia yra kažkas tai tokio, kad, kurį palaiko žmonės, čia reikia ir man atsisėti šalia jų fotografuotis, ateiti, padėti, žinai, ir kalbėti. Ir tada ir susijungia viršus ir apačia. Taip pat ir su vardais, tai, jeigu nepainioju, man atrodo, kad ne Jakovo Bunkos fondas, reiškia, Šaukėnų kapinėse, kur masinės kapavietės irgi tiesiog Eugenijos Bunkos dėka daro tokius vietinius tyrimus, renka medžiagą ir tuos vardus jau rašo. Beje, jisai irgi nelegaliais būdais kartais dirba šitą. Jisai neįmanoma. Jisai ima ir pats rodė paminklą Plungės žydams, jisai pastatė naktį ant šaly gatvėje einančią figūrą. Ir paskui vis leidimo jis niekaip nesugebėjo gauti, bet paskui visi nedrįso nuimti. Taip pat ir su Phil Shapiro, Rokiškio garbės pilietis iš Amerikos litvakas, kuris čia leidžia paprastai vasaras visas Lietuvoje, daug prisėda prie visokių. Jisai jau renka vardus Rokiškio žuvusiam žydam. Tai va tokie sujungus, visi tokių va iniciatyvių žmonių yra, kaip ir tų pačių gelbėtojų, dabar gelbėtojų jau iš užmaršties atsiranda tokių iniciatyvų. Bet čia matot, yra gelbėtojų, kiek mes dabar apie pasaulio tautų teisuolė apie 921. O holokausto aukų apie 200 tūkstančių. Ir čia, nu, čia tokie dydžiai, tokie, kad, nu, sakykime, jeigu kalbėt apie, gerai, aišku, yra vietinės iniciatyvos, bet jeigu kalbėt apie nacionalinį projektą visos Lietuvos, tai čia yra labai didelių reikia resursų ir žmogiškų, ir daug žmonių ir perversti archyvus ir neužtenka Lietuvos archyvus. Reikia žiūrėti ir užsienio archyvus ir sakykime, kažkokia, jeigu būtų įmanoma, ta sutartis su Jedvašemu ir kitom įstaigom, tai čia, sakau, čia yra didžiulis darbas, kuris truktų daug metų. Ir geriausiu atveju galbūt pavyktų apie 90% nustatyti holokausto aukų vardų, apie 90%. Geriausia. Didelė apimtis dar. Geriausiu atveju šitą. Nu, o tiek, kažkiek tų vardų yra, tarkim, ir Vilniuje, ir aš paskaičiau, kada būna tas vardų skaitimas, tai yra leidinėlis gyvenusių gete, Šiaulių. Yra, bet ten 42 surašymo duomenys, o didesnė dalis, jau 41 rudenį buvo. 41 metais antroji pusėje 80% Lietuvos žydų buvo nužudyta. 80% ir 20% Vilniaus, Kauno, Šiaulių ir Švenčionių getuose. Tik tai 20% ir tie gyventojų surašymai, kurie išlikę Vilniaus ir Kauno, tai yra išlikę Vilniaus 42, yra Šiaulių, Švenčionių, bet pavyzdžiui, Kauno getų 42 sąrašo nėra išlikę 42, netgi. Tai pavyzdžiui, irgi ten Kauno gete gyveno tuomet apie 15 tūkstančių kalinių, tai dėja tokio sąrašo irgi nėra išlikus. Tai Vokietijoje gali būti? Gali, bet aš abejoju, nes kiek man teko būti Vokietijos archyvose, tai nieko panašaus tai irgi neteko. Buvau ir Koblence, ir Potsdame, ir Liudvigsburgė, bet ten daugiau yra, daugiau ten, sakykime, tokie dalykai, ypač Liudvigsburgė, tai yra tyrimai, kaip pas mus yra, sakykime, KGB archyvas, tai ten kažkas panašaus yra, reiškia, nacių karo nusikaltelių tyrimo bylas saugomas Liudvigsburgo archyve. Aišku, ten yra daug vertingų duomenų apie taip pat ir apie holokaustą Lietuvoje, bet ten tokių ištisinių sąrašų nėra. Aukų sąrašų nėra. Dėja. Pagrindinis šaltinis, aišku, būtų čia vis tik tai Jedvašem
archyvas Jeruzalėje būtų pagrindinis. Nu, Lietuvos gyventojų surašymo duomenys tuo metu, kokiais buvo disponuojama prieš karą? Prieš karą buvo visuotinis surašymas Lietuvos gyventojų, tai buvo 23 metų. Paskui sekantis surašymas buvo 42 metais vokiečių laikais. Tai įsivaizduokit, kiek metų praėjo. Ir buvo Vilniaus krašte buvo visuotinis Lenkijos gyventojų surašymas 31 metų. Tai yra 23 Lietuvos be Vilniaus krašto, 31 Vilniaus, tik tai Vilniaus kraštas, 42 Lietuvos, jau galima sakyti be žydų. 42 surašymas be žydų. Tas, aišku, apsunkina. Tas yra tokios tikrai problemos su šaltiniais didžiulės.